Netrukus matysite. Medikai spėja, kad šventinis persivalgymas gali baigtis rimtais sveikatos sutrikimais. O štai sveikatos specialistai turi keletą patarimų, kaip to išvengti. Bendruomenės saugumu Panevėžio rajone vis labiau rūpinasi patys gyventojai. Geriausius įvertino ir policijos pareigūnai. Kas iš tiesų yra šventos kalėdos ir kaip reikėtų joms pasiruošti. Eisykite viešpačiui kelius, ištiesinkite jam takus. Tai ir mes taip gyvenkime, kad mūsų gyvenimas būtų paprastas, teisingas, tiesus, mum priimtinas ir mūsų artimiesiam ir Dievui priimtinas. Tai va tokie ir palinkėjimai. Pagal seną paprotį kūčios vienintelė naktis metuose, kada prie vieno šventinio stalo renkasi visa giminė. Ir gyvieji, ir mirusieji. Vėlių sugrįžimą simbolizuoja per nakt paliktas vaišių stalas. Tačiau būtent šio papročio maisto saugos specialistai rekomenduoja laikytis tik iš dalies. Ne visus patiekalus galima palikti, stovėti šiltai per naktį. Reikėtų palyti tik tais negreit gendančius maisto produktus, o greit gendančius dėti į šaldytuvą, laikyti plus 4 laipsnių temperatūroje. Kokie tie produktai gali būti patys pavojingiausi? Mėsos, žuvies, mišrainės įvairiausios, padažai. Geriausiai tai nedideliais kiekiais dėti ant stalo ir juos vis papildyti. Kai kurie patiekalai net jie atrodo valgyti dar tinkami, per nakt pastovėję kambario temperatūroje gali sugesti. O tokių suvalgius pasireikšti apsinuodijimo požymiai. Ir šventės gali būti sugadintos. Be to atidžiai paruošti prieš dedant ant stalo reikėtų net vaisius. Nepaisant to, kad populiarius mandarinus nulupame, juos vis tiek prieš tai būtina nuplauti. Kadangi citrusiniai vaisiai yra apdoroti pesticidais, juos plauti prieš lupant būtina yra, nes per rankas į burną gali patekti pesticidai. Vaisius prieš lupant reikėtų nuplauti. Kūčių vakarą gyventojai dažnai laikosi dar vienos tradicijos, kad artėjantys metai būtų sotus, būtina paragauti visų 12 ant stalo esančių vakarienės patiekalų. Toks vakaras dažnai baigėsi persivalgymu, o po keleto panašių dienų daugeliu kitokių sveikatos sutrikimų. Kaip pavyzdžiui, pakilęs kraujospūdis, antsvorio padidėjimas, nusilpęs organizmo atsparumas ir kita. Valgyti jisai gali viską, bet reikėtų riboti kiekį. Taip, mes galime paragauti visų 12 patiekalų, bet turime protingai nusistatyti tą kiekį. Tai aš visada siūlau, kad paimkime mes tą didelę lėkštę, ją dėkime po šaukštą ar po du kiekvieno patiekalo. Ta lėkštė atrodys tikrai didelė, gausi, bus paragauta 12 patiekalų, bet bus nepersivalgyta. Kitu atveju, kai žmogus atskirai dedasi kiekvieno patiekalo, kiekiai paprastai būna viršėjami ir tada sulaukia vienokių ar kitokių problemų. Kai problema nedaugybė skirtingų patiekalų, o jų kiekį pabrėžusi dietologė Virginija Vilimienė teigia, kad esant persivalgymui, kuris gali grėsti kitais sveikatos sutrikimais, geriau išgerti virškinimo fermentų, tačiau jų nereikėtų naudoti profilaktiškai. Kaip ir minėjau, žmogus tą numato ir jis tikrai prieš šventes nusiperka fermentų. Tai bet kokiu atveju, ar tai bus persivalgymas ir reikės fermentų, ar tai, sakykime, to paties cukraus užkilimas, ar kraujospūdžio, aš visada patariu. Geriau tuo momentu paimti vaistą ir perspėti ligos įsibėgėjimą, negu laukti savaiminio išgyjimo, kai ta liga gali progresuoti ir mes jau turėsime žymiai sudėtingesnę situaciją, kai reikės jau medikų pagalbos. Siekiant išvengti persivalgymo, rekomenduojama labiau mėgautis maistu, pernelyg ilgai neužsisėdėti prie stalo, prieš valgant galima išgerti stiklinę vandens. Panevėžio miesto ir rajono policijos pareigūnai šiemet suvienijo jėgas su rajono savivaldybe bei bendruomenėmis tam, kad gyventojai jaustųsi saugesniais. Anot bendruomenės pareigūno Dariaus Petraičio bendro darbo rezultatai akivaizdus. Pačios bendruomenės prisidėjo gana svarbi, kadangi mes gaunam visą informaciją iš bendruomenių. Pati bendruomenė savais aktyviais veiksmais skiria policijos rėmėjus, tai yra žmonės aktyvus, kurie yra neabejingi saugumui, stoja į policijos pareigūnų, į policijos rėmėjus ir jie padeda užtikrinti tą saugumą bendrą, o kas liečia su bendruomeniu, tai iš bendruomenių mes pristatinėjom tendenciją saugios kaiminystės ir
pati bendruomenė savo iniciatyvą kūrė saugios kaiminystės grupės, kurios aktyviai bendrauja su mumis. Tai yra bendra sudaroma trišalė sutartis policija, savivaldybė ir seniūnija. Ir tai padeda užtikrinti tą saugumą, tą bendrą saugumą viešosiose vietose, gyvenamuose vietose. Ir tas saugumas tikrai nėra toks jau blogas Panevėžio rajone, kaip turėtų atrodyti. Džiugu, kad tas mūsų projektas saugioje kaiminystėje tobulėja ir džiugu, kad jau 18 metais šiandieną turim 100 saugių kaiminyšių. Bendruomeniai tikrai ne tas pats, kad kas pasirodė jų kaime, jų gyvenimėte, jų miestelį įtartinas, kas gali sukelti, kaip sakyt, prielaidą nusikaltimui. Tikrai žmonės ir skambina, ir policija reaguoja gerai, ir tikrai mes labai baiminomės to sujungimo, kai buvo pasakyta, kad nebebus Panevėžio rajono policijos komisariato, o liks tik tai Panevėžio policijos komisariatas, kad miestas nustelbs kaimą. Aš tikrai bendraudamas su seninijomis, su bendruomenėmis, nerandu daug labai priekaištų. Po pasikeitimo tikrai vyksta bendradarbiavimas ir netgi, sakyčiau, galbūt galimybė operatyviau reaguoti. Didesnį gyventojų pilietiškumą ir rūpinimąsi aplinkinių saugumu pastebi ir tokios įstaigos kaip mokyklos ar darželiai. Anot Veržio gimnazijos vadovo, būtent pilietiški gyventojai ir iš tokių šeimų ateinantys vaikai užkerta kelią galimiems nusikaltimams ir tai galima matyti ne tik policijos pareigūnų statistikoje. Gyvenam pakankamai saugiai, mokyklai tokių ypatingų atvejų iš tikrųjų nebuvo, patyčios galbūt kažkiek yra visoje Lietuvoje, man atrodo, jos iš šeimos ateina ir į mokyklą. Bet turim pilną pagalbos komandą, psichologą, socialinį pedagogą, specpedagogą, logopedą, tai tas problemas puikiai, manau, galima išspręsti vietoje. Seniūnija, bendruomenė, policijos komisariatas, policijos rėmėjai, visi vienan tikslan dirbdami, turi tikrai neblogų rezultatų. Ir mūsų saugios kaiminystės galim pasidžiaugti veikla virš 70, turbūt mes turim saugios kaiminystės atveju. Ir ne vieną turbūt galima būtų pavardinti ir nusikaltimą, tai arba užkardytą nusikaltimą, kur dėka va, tu, kaip aš minėjau, bendruomenių ypatingai saugios kaiminystės atveju yra ir rezultatai tam tikri geri. Pareigūnai vilėsi, kad visuomenė bus pilietiška, gyventojai aktyvus ir visuomeniški. Tik tokiu būdu galima užkirsti kelią nusikaltimams, kartais net kriminaliniams. Pastebima, kad nusikaltimų išsiaiškinimui ar jų prevencijai vis dažniau bendruomenėse pasitelkiamos papildomos priemonės, tokios kaip vaizdo stebėjimo kameros ar kita. Paskutinis metų mėnuo gruodis daugeliui yra dovanų pirkimo karštinės metas, skubėjimo ir likimo. Būtent tada mes ir pamirštam tikrasias vertybės. Šiandien apie jas ir pakalbėsime su Rimantu Gudeliu. Sveiki, Rimantai, tai sakykite, kaipgi jūs pastebite iš tikrųjų vat, gruodis, švenčių laukimas. Ar mes teisingai laukiame švenčių? Iš tikrųjų, pas mus kalėdos, jeigu taip mes žiūrėtume metai iš metų, jos vis daugiau virsta tokia komercinė švente. Visi tie komerciniai dalykai pas mus ateina, o Amerikoje štai dabar kyla toks judėjimas. Sugražinkime kalėdas Kristui. Nes kartais tos kalėdos tampa daugiau komercijai, puošybai, kažkokiam tokiam atsipalaidavimui, pabendravimui tarpusavį, bet nebėra pagrindinės esmės, tai yra Kristaus gimimo laukimo. Tad ir noriu vat, visiems klausytojams palinkėti, kad tegu būna jūsų šitos kalėdos ir sočios, ir gražios, ir tegu juose atsiranda vietos ir Kristui, ir tikėjimui, ir jūsų artimiesiam, ir laiko turėjimui aplankyti tuos, kuriuos kiti gal užmiršta, kurie yra gal kokiuose ligoninėse, senelių namuose, nes pačios kalėdos ir pati Kristaus gimimo šventė kaip tik ir yra apie žmogiškumą. Mes turim tą iš tikrųjų gražų paprotį kalėdo metu, tai yra tiksliau sakant kūčių metu, laužti kalėdaitį, juo dalintis ir tai yra va, tokia gal ir didžiausia kalėdų prasmė, užgimsiančio Kristaus prasmė, kaip kad angelai skelbė garbė Dievui aukštybėse ir ramybė geros
geros valios žmonėm. Taigi ir kūčių vakare mes išreiškėm tą savo gerą valią, lauždami kalėdaitį, dalindamiesi su juo, linkėdami ramybės taikos su savo artimaisiais. Kalėdaitis atsirado 1612 metais, susirinko tada Lenkijos ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės visi vyskupai. Ir graikai katalikai, ir katalikai, ir jie priėmė tokį vienybės ženklą, vadinamą Petrikovescensis rytus. Kada graikai katalikai pareiškė vienybę popiežiui, o katalikai priima dalį pravoslaviškų apeigų. Ir tas kalėdaitis tai yra palaiminta duona. Kitos katalikų bažnyčios tokios duonos neturi. Kalbant apie pačią bažnyčią, ar vat, prieš šventes ir švenčių metu, ar eina žmonės, kaip jūs pastebit, ar daugėja tų tikinčiųjų ir einančių į bažnyčią? Na, tarkim, at švenčių laikotarpiu. Žinokit, mano parapijos yra labai kaimiškos, Palėvė, Nesalamestis ir Antašava. Prieš šventes iš tikrųjų jaučiamas pagyvėjimas, jeigu kaime jį galima pajausti, sakykime, šiais metais aš susivedžiau ir statistiką savo kaimų, palaidojom per visus 352 žmonės, o pakrikštijom tik 2, kurie gyvena tos parapijos teritorijoje. Bet kiek dar mes turim gyventojų, tai aišku yra pagyvėjimas ir ypatingai per pačias kalėdas, kada sugrįžta vaikai su savo anūkais iš Vilniaus, Kauno ir užsienio, tikrai mūsų tada bažnyčios atrodo visos trys kalėdų rytą pilnos. Jonas Krikštytojas turi mintį žmogaus dvasinius kelius. Žmogus prieš kalėdas turi ne tik tai susirūpinti komerciją, bet susirūpinti ir savo vidume, kad pas jį būtų mažiau pykčio, neapykantos, blogų minčių, bet kad jo kelias būtų tiesus, tiesus savo tikėjime, meilėje, gerume. Taigi Jonas Krikštytojas jau prieš 2000 metų sakė, taisykite viešpačiui kelius, ištiesinkite jam takus. Tai ir mes taip gyvenkime, kad mūsų gyvenimas būtų paprastas, teisingas, tiesus, mum priimtinas ir mūsų artimiesiam ir Dievui priimtinas. Tai va tokie ir palinkėjimai. Ačiū Jums labai už pokalbį.